Įsigijai Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį. carvertical.lt. Rentway. Sunkiosios technikos nuomos ekspertai. Gerai, bičiuliai, šiandien savo laidoje turime, pradėsime nuo iš anksčiau. Anksčiau savo laidoje turėjome Toyota Yaris Cross. Taip. Ir kažkaip, nežinau, Toyota... Lauk, ir myslę tau. Myslę? Taip. Prašau, užduokite, užminkite. Balta Corolla, bet ne Corolla, kas? Balta Corolla, bet ne Corolla, tai yra turbūt, manyčiau, gulbė. Beveik atspėjai. Aš sakau, kad netoli buvau, tikrai. Corolla Cross. Apskritai, Corolla yra, jeigu aš neklystom, o mes niekada neklystom, nes mes esam, mūsų laidoje yra tik tai teisinga informacija. Faktų laida. Taip, faktas, jeigu kalbam, tai mes tik faktais. Taip, gerai galėtų, kai pasakom faktą, parašyti, kad faktas. Taip, faktas. Taigi, pirmas faktas galimai, tai yra, kad Corolla, man atrodo, yra iš viso labiausiai parduodamas automobilis, daugiausiai parduota modelių Corollos. Taip, aš jau kažkur girdėjau šitą faktą, dėl to tai yra faktas. Žodžiu, jeigu mes abu esam tai girdėję, tai reiškia, kad galim patvirtinti, kad tai yra faktas. Faktas, kad mes šią informaciją abu esame girdėję. Negalim patvirtinti, taip, kad informacija yra teisinga, taip, bet faktas, kad mes abu šią informaciją esame girdėję. Žodžiu, faktas, kad Corollų parduota labai labai daug. Ir taip. Tada, žinai, ką padarė Toyota? Na. Toyota apskritai paskutiniu metu, žinai, ką man atrodo daro? Gudrauja. Ir pradėjo žiūrėti, ko nori žmonės. Ne? Aš kažkaip galvojau, va, prieš... Jau salonus tokius prasus gamina tada. Nu, dar nedaėjo iki to, dar dais. Pavyzdžiui, pagalvok, kiek yra BMW modelio. Na. Kiek yra, pavyzdžiui, Mercedes modelių, nu, Audi modelių. Bet kokių gamintojų yra daug modelių. Šiaip pagalvokit apskritai, kiek daug mašinų pasaulyje yra. Tai pamastykit. Taip. Ir Toyota pagalvojo, kad mes gal baikim gaminti tuos negražius baisius modelius ir eikime į madą. Ir pradėjo gaminti crossoveris. Taip. Taigi, mes matėme Yaris, jisai mums patiko daugiau mažiau taip vis tiek jau. Man Yaris labai patiko. Labai to patiko, labai Yariukas jau patiko, labai tikrai faktas, dar vienas faktas. Dar vienas faktas, kad Yaris man patiko. Aš tai manau, kad Corolla tiesiog konkuruoja su kitomis Toyotomis, nes jinai atsiduria vidury tarp Yaris Cross'o ir tarp Ravo. Jeigu Ravas jums yra per brangus arba per didelis, jūs galite nusipirkti mažesnį automobilį, tai yra Corolla Cross. Dabar mes turime šitą modelį, kuris iš esmės mes dabar kalbėsim apie išvaizdą, kai visą laiką labai trumpai, ten trumpai, tai truks maždaug apie 10 minučių. 3 ketvirtadalius mūsų laidos. Ravo dizainas man patiko, nes Ravas iškart visą savo išvaizdą šaukia, jog jis yra visureigis. Taip šaukia, Yariukas Cross'as man taip pat patiko, nes jis man labai panašus į tokį sumažintą Ravą. Taip pat matos, kad tai yra visureigiukas. Nesvarbu, kad jis su bekelį nieko bendro neturi, bet iš išvaizdos jis primena visureigiuką. Šitas modelis man yra akivaizdus vienatūris. Šiek tiek kilsteltas aukštyn, aišku, uždėtis lenkščiukai, uždėtos plastikinės apdailos, kad ale jisai yra orientuotas į bekelę, bet niekas man neįrodys, kad čia yra suvas arba crossoveris, aišku, jisai vadinamas crossover yra, bet man čia yra tiesiog paimtas eilinis Corolla vienatūris ir kilsteltas aukštyn. Galbūt nuo Corollos įprastinės jisai skiriasi savo dizainu, bet, nu, nežinau, nepatinka man, kai padaro iš vienatūrių visureigius, tiksliau bando pritempti prie tos alę visureigių išvaizdos. Čia yra tiesiog kilsaltas vienatūris ir aš nežinau, ar man jis labai patrauklus. Man kažko jam trūksta. Labai solidžiai rimtai man šitas automobilis neatrodo. Tai va tokios mano išvados. Dabar laukiam Pauliaus Garkausko įžvalgų. Durgelis nuskrido, matėjai? Viskas, ačiū už Pauliaus įžvalgas. Kita vertus, aš apskritai labai sunkiai suprantu šito automobilio esmę. Aš nelabai suprantu, jisai... Iš priekį Highlanderį panašu. Taip, aš norėjau pasakyti, bet tu pirmas. Bet Highlanderis, jis atrodo 100 kartų geriau, nes jis yra masyvesnis automobilis ir tos masyvės gratelės tada tinka. Aš nelabai suprantu jo esmės. Jis yra didesnis už Yarį gerokai. Ne, tai už Yarį tai gerokai. Nėra labai daug mažesnis už RAV 4. Bet mažesnis. Šiek tiek mažesnis. Trumpesnė bazė jo yra. Nu, šiaip trumpesnis automobilis. Ir pigesnis. Trumpesnis, siauresnis, nu, aišku, ir pigesnis. Pigesnis. Jis tiesiog mažesnis. Bet žinok, aš nežinau, aš kažkaip gatvėje, kai matau šitos automobilius, aš negaliu pasakyti labai blogų. Man tas normaliai atrodo. Aš nesuprantu, kam jis reikalingas. Pasižiūriu paskelbimuose, kiek kainuoja Ravai ir jeigu aš rinkčiausi, kodėl aš dabar va taip šitą modelį, nes aš jį pakankamai žiūrėjau.
kaip alternatyva man nelabai patikusiam Sportage'ui. Ane? Mhm. Šitą vietą Sportage'o, Sportage'as irgi didesnis yra už šį modelį. Labai keista. Sportage'as atrodo mažas, bet kiek aš domiuosi automobiliais, o nelabai daug. O domiesi mažai? Taip, o aš geriau pasitikiu specialistais, tai jeigu aš renkuosi naudotą automobilį, va, matau parašytas kėbulo numeris, nueinu Car Vertical ir pasitikrinu. Taip, atsidarai Car Vertical.com, įsivedi kėbulo numerį, kuris labai dažnai būna stiklo apačioje, pasinaudoji mūsų nuolaidos kodu, sutaupai 20% ir dar sužinai gerų arba blogų dalykų apie automobilį. Jeigu jūs nieko blogo nesužinot apie automobilį, įsivedi į Car Vertical sistemą kėbulo numerį, tai žinokit, su tuo nėra nieko blogo. Taip. Nereikia ieškoti automobiliuose blogų dalykų, bet jeigu jau sužinot kažką tai blogo, tai geriau tos blogus dalykus sužinoti prieš automobilį įsigyjant, o ne po to. Gerai, dabar jau kaip ir sakėm, baigsim apie išvaizdą. Žiūrėkite, arkos bandyta kaip įdomiai apgaut, kad jos yra raumeningos. Nu, arkos nepapūstos, bet išimos padarytos sparnuose. Dabar jau tu kabinėjas, kad... Ir atrodo, kad elė papūsta. Nu, nežinau, man kažkaip nekelia šiltų jausmų šitas modelis. Žiūrėkite, man jame kažkas nepatinka, bet aš pas nesuprantu kas. O dabar eisim, pažiūrėsim, ar pasitempė Toyota viduje, nes čia Izidorius jau peikia. Iššokome į Corolla Cross vidų. Ir aš jums pasakysiu, aš žinojams kartą pirmą šnekėt. Nu gerai. Čia mes žinai, kas pirmas dalykas. Šiaip tai tu visada pirmas pradėti. Su Jariu, jeigu lyginam, čia mes turime iš karto akivaizdžiai daug daugiau kokybės, turime daug masyvesnį vairą, kuris sudaro automobilio rimtumo įspūdį. Taip pat yra šiek tiek naujesnė, naujoviškiau atrodančius mygtukus, taip pat tragiškai atrodančius štai šitus mygtukus. Vis dar tragiškai, vis dar tokius pat mygtukus. Ir ką turime visiškai skaitmeninį skydelį. Kas turėtų būti neblogai visai ir aš jį žiūriu ir aš galvoju, kad irgi visai tai yra neblogai, bet aš matau čia labai daug informacijos ir aš truputėlį pasimetu joje. Multimedija geriau veikia. Ir atnuimk atbulinė. Ta dabar įdomu. O. Čia gal kažkas šviesu labai šiandien dėl to. Ne, čia gal tik tai kas šviesu. Bet pavyzdžiui, šiaip tai jau tikrai geriau, nu tai jau nepeik. Šiaip multimedija nieko, tas dizainas Toyotos savotiškas, bet netrodo man čia kažkaip labai jau senoviškai. Vis tiek po truputėlį tobulėja. Tobulėja, po truputį labai lietai, bet tobulėja. Plastika irgi tokie iš pirmo žvilgsnio lyg nieko atrodo, bet tai pradedi pabelsti vat per viršų ir supranti, kad nu gal ir nėra jie tokie jau nieko. Keista, čia tai aš apgavau, aš net nenorėjau lies, nes aš galvojau, kad čia tikrai normalus. Nu. Ir čia niekur nenormalus. Čia pigus plastikas. Geras. O čia oda. Koks įdomus? Kokia čia ta oda? Guma kažkokia. Kažkokia guma čia, kur alia imituoja odą. Nu tokia... Nu, bet man tas Toyota. Geriau už Jari, bet neravas. Bet man patinka, pavyzdžiui, tas išdėstymas paprastas salonų. Va tas ir yra su Toyota, kad čia viskas labai paprastai padaryta. Nu, va šita dalis. Nepersistengta. Nu, bet jau šita dalis tai viskas skudina absoliučiai. Pavyzdžiui, čia viskas gerai. Automobilis yra tikrai ganėtinai naujas modelis. Naujas. 21 metų, jeigu neklystu. Nesenai dar pradėjo leisti prieš porą metų. Tai... Netrodo jis man toks naujas. Netrodo, nes Toyotos toks stilius. Aš, žinok, jeigu nebūtų šitų mygtukų, aš sakyčiau, viskas yra tvarkinga, paprasta ir okei. Okay. Šitie mygtukai žudo. Stengiamės vartoti. Bet jie gal žinai, gal pasistengiamės. Gal Toyota nusprendė, kad jie tiesiog niekada gyvenime nesuges, dėl to verta juos dėti. Aš jums priekį sėdėdamas, šiek tiek atsislinkau sėdynį atgal, nes mano keliai rėmėsi į panelės kraštą. Nežinau, labai... Šiaip tos vietos kaip ir nepasakysi, kad yra mažai. Nepasakysi, kad yra ir jūros marios, bet šiaip tai pusė velnio. Jeigu mažai yra mažai, o daug yra daug, tai per vidurį būtų vidutiniškai. Tai čia kaip tarp, vėl pasakyk, tai čia yra faktas. Tarp Jario ir faktas. Tarp Jario ir tarp Bet man yra klausimas, ar to reikėjo? Į ką taikosi šitas automobilis? Koks jo tikslinis klientas? Atsakyk. Tas, kuriam ravo, turbūt nepatinka. Va, taip ir jis konservatyvesnis gal. Nežinau. Aš... Nežinau, kodėl aš nenoriu vis tiek lyginti su Sportage'o ir Sportage'o vietas yra kur kas daugiau. Tai nes Sportage'as yra didesnis automobilis. Taip netrodo, yra ilgesnis šitas. Faktas, kad taip netrodo. Taip, faktas. Faktas. Kodėl negalima įdėti minkštesnio plastiko į vidų? Taip, bet žinai, suges tada automobilis labiau? To jo, pabrangs. Nu, bet jis nėra toks jau čia baisiai pigus. Dėl ko mes jį palyginam su Sportage'u? Už tiek pat pinigų gali nupirkt Sportage'o hybridą. Už lygiai tiek pat pinigų. Didesnį automobilį, kokybiškesnių salono automobilį. Na, aš nesakau, kad kokybiškesnį automobilį, nes Toyota labai garsėja savo patikimumu. Bet šiaip, salono medžiagos kokybiškesnis ir apskritai dizainas įspūdingesnis. Tik tiek, kad jo dizainas yra ganėtinai specifinis ir ne visiems patinka.
Čia jau kitas yra dalykas. Galbūt jums Toyota gražesnė ir dėl to jūs pirksit Toyota. Bet jeigu jūs už tos pačius pinigus galit nupirkti taip pat hybridą ir didesnį automobilį, tai aš nežinau, ar verta tada pirkti Toyota Corolla Cross. Bet čia yra mano nuomonė, ne faktas. Parašy gerai, kad čia ne faktas. Tai tu sakyk, kad... Izidrius nuotaka matant 3000, jeigu šiandien Izidriui būtų atvaryta, pavyzdžiui, kokia Lamborghini Urus, jisai jam sakytų, čia tragedija kažkas. Sakyčiau, va, Audi salonas. Kam čia šis gamino tokius automobilius? Kam reikia tokia brangus automobilius? Šis, ar nesąmonė. Žinok, jeigu šiaip atvirai, dabar aš pasakysiu atvirai, aš tikėjausi daugiau. Tikėjausi vietos. Aš nesakau, kad nėra labai, kad čia labai nėra blogai. Nėra blogai, bet mūsų lūkesčiai buvo aukštesni. Galinė dalis normali. Elektrinė bagažinė, jau gerai. Turime 436 litrus, kas nėra labai daug, bet ir nėra labai mažai. Vėl per vidurį. Per vidurį. Tai vėl primenu, kad automobilis yra per vidurį, tarp Jaris Crosso ir Avo. Bet čia kažkoks, aš man labai keistas šitas automobilio dydis, aš nelabai suprantu. Aš jį nesuprantu. Ar čia yra didelis, ar čia yra mažas? Ne didelis, jisai vis vidutinis, bet kažkaip toks, aš pats nežinau, ko iš jo tikėti. Aš ir nežinau. Bet žinai, šiaip tai bagažinė yra gera, jeigu taip iš kruoju. Tokiam, tokio dydžio automobilių ištengi. Jau prie bagažinės gal nesikabinėkim, ta prasme. Žinai, kas yra su šiuo automobiliu, jis nepalieka jokio įspūdžio. Bet tu pasakyk. Gero, tokio, žinai, iš jo kažko tikėsi. Gerai, automobilis gal nėra labai didelis, bet galvoju, nu gal vietos gale bus daug, gal tada bagažinė bus labai didelė, gal salonas labai geras, kol kas nieko neradom tokio. Ne, bet bagažinė manęs nenuvylė, aš tai pasakysiu ir viską. Pasakau, viskas labai vidutiniška šitam automobiliu. Nenuvylė, bet ir nedžiugina. Bet bagažinės aš negalvoju. Bet užtenka. Normali bagažinė. Užtenka. Bet šiaip va, sėdint vairuotojo vietoje, aš jaučiuosi gerai, man viskas čia yra gerai. Plasmasinas ir kaip Izidrius jau išsiaiškino, atlikęs cheminius bandymus, kad yra prastos kokybės, man atrodo gerai, svarbiausia, kad nebarškėtų. Gerai, pajudom smagiai ant elektros, visą laiką ant elektros pajudėti smagu, tai padarysite aplinkinį įspūdį, kad jūs važiuojat su elektromobiliu. Ir nežinau, jeigu Izidorius lygina šitą automobilį su Jariu, jisai man akivaizdžiai sėdint viduje, tas priekinis variklio dangtis taip matosi. Atrodo, kad tikrai nėra mažas automobilis, bet kažkoks labai keistas jausmas. Jis atrodo labai siauras. Nežinau, kodėl, atrodo siauras ir ilgas. Ar tai yra užuomina į vieną turį? Gal. Ar tai tikrai? Ne. Labai, iš viso šitas automobilis yra žiauriai keistas. Aš nežinau, net su kuo įlygint. Ir toksai labai dviprasmiškas jausmas. Važiuoja, tai jisai gerai. Jis yra pakankamai minkštas, pakankamai patogus, pakankamai tylus, kaip nekeista, važiuojant. Aha, garsas galės ir mane nustebino. Jis yra patogus automobilis. Man labai sunku suprasti, kam yra šitas automobilis skirtas. Išvaizda, jo tokia... Tokia apie nieką. Važiuoja jisai gerai. Man patinka, kaip jisai važiuoja. Tu aš jam šis neturėčiau jokių didesnių priekaištų. Nu, va, tas variklis aišku girdisi, bet tai... Bet aš, va, apie plastikus, ką sakiau, tikėjausi, kad bus pagaliau normalesnė garso izoliacija. Ji nėra tobula, bet jinai tikrai geresnė, negu mes matydavom anksčiau. Ir viskas, jinai važiuoja patogiai. Nežinau, ko daugiau gali norėti iš tokio kasdienio automobilį. Jo turiu priekaštų. Man patinka, kad jisai minkštas. Aš tikėjausi, kad jisai bus žymiai kietesnis. Mes su Paulium ginčiamės dėl šio automobilio konkurentų, nes labai sunku jo sugalvoti. Paulius norėjo sakyti Sportage'as. Ok, Sportage'as didesnis. Aš tada sakau, nu, gal Tiguanas. Tiguanas taip pat yra šiek tiek ilgesnis už šį automobilį, bet gal savo dydžiu Corolla Cross'as yra artimesnis, pavyzdžiui, Tiguanui, negu kokiam Sportage'ui. Nes T-Rock'as jau yra mažesnis iš vokiečių. Man vis tiek artimiausiai yra tokie modeliai kaip Kia Niro arba Hyundai Kona, bet ten irgi mažesni automobiliai šiek tiek. Jis toks, nežinau, tarpinis variantas tarp visų įmanomų modelių, ir tarp mažesnių, ir tarp didesnių. Bet atsisėdau su jo važiuot ir, žinau, kad patinka man, kaip jisai važiuoja. Jis patogus automobilis. Jis nebando būti labai dideliu sportininku, nes... Galim nusipirkti iš esmės tris šio automobilio versijas. Visos jos yra hybridai, tik
pradedam nuo modelio su 1,8 litro benzininiu varikliu, kuris bendrai turi su hibridinė pavara 140 arklių. Ir tada turim dvi versijas hibridų su 2 litrų varikliu. Abi šias versijos turi šiek tiek mažiau negu 200 arklių, tai yra po 197 arklius. Tik tai, kad viena versija yra 2 varančiaisiais ratais, kita yra 4. Ir aišku, 4 varančiaisiais ratais versija yra tik tai su 2 litrų varikliu. Ir 4 varantieji ratai veikia taip, kad gale tiesiog papildomai atsiranda elektros variklis. Aš manau, kad daug gamintų iš tų kelių eina ir tai yra labai labai geras sprendimas. Šio automobilio kuro sąnaudas 6 litrų 100 km. Geras. Nu, geras rezultatas. Beveik 200 arklio galių automobiliui, dar ypač crossoverį, labai labai geras kuro sąnaudas. Nes, prisipažinsiu, įsijungęs power režimą ir užmynęs gazą dugną, labai didelės emocijos iš automobilio traukos negaunu. Bet ir negaliu skūstis. Šis automobilis yra tiesiog patogus. Jis nebus ypatingai dinamiškas, jis nebus ypatingai kažkokio tai didelio emocijom kelintis, jeigu emocijom yra smagus vairavimas, bet jis yra patogus. Bet vairuojasi šiek tiek kaip vienatūris. Nežinau, kiek čia jame yra suvo, nes kaip žinia, crossoveris yra mažesnis suvas ir niekaip jūs man neįrodysit kitaip. Tai bet koks suvas vis tiek turi turėti šiek tiek tokio... Bent minimalaus visureigio pojūčio, ko šitas automobilis neturi visiškai. Bet rėkia, tai rėkia. Nelabai. Nu rėkia. Rėkia, bet jo nelabai girdis. Bet ir ne fain. Nu bet šiaip... jeigu atmesim variklio garsą, jeigu atmesim tai, kad trauka galbūt neatspindi galingumo ant popieriaus parašyto, viskas labai gerai darosi. Aš dabar pradedu suprasti, dėl ko žmonės mėgsta Toyotas vėl prie šito grįžti. Nes jas tiesiog yra patogis automobiliai ir mažai keliantis galvos klausimą. Žinai, kas yra? Jisai toks visur toks per vidurį. Išvaizda tokia sausau, vidus toksai sausau, važiuoja gerai. Ne, tai išvaizda skonio reikalas. Gerai, pradėkime, tai džek, nesiginčinam, taip. Senoviniai mygtukai, nekokybiški plastikai. Na, taip. Naujausiam. Nu, jau vis tiek tokio jau rimto, vieno iš rimčiausių apskritai gamintojo automobiliui, tai neturėtų būti labai atleistina. Visą laiką taip ir buvo, tai išvaizda kiek. Bet iš tiesmės, dėl to, iš dalies yra kalti jo pirkėjai, dėl to, kad nekreipia dėmesį į tokius dalykus ir vis tiek Toyotas perka ir Toyotai dėl to nereikia persistengti ir įdėti kažkokį labai kokybiškų plastikų į vidų. Kiek tu duodi iš išvaizdą? 7. Aš sutinku, 7, čia labai neblogai įvertinai. Viduj, na, pamačiau gatvėje kitokios spalvos ir kažkaip patiko man. Gal baltas tiesiog, žinai kas, gal tiesiog baltas spalva šiam automobiliui netinka. O kiek viduj duodė? Norėjau labai duoti 6. O, iktų tiek mažai. 7. Bet skidelis skaitmeninis man patiko. 7. Toyotai kažkaip nesitikėjau. Vietos pusė velnio. Nėra labai daug, nėra labai mažai toks. Septynetas. Sveikas, jis man atrodo didesnis, jeigu yra. Taip. Apgauna labai šitą Toyotą. Septynetas. Nu gerai, 7. Tebūnė, Toyota yra Toyota, gerai. Ir jis turi savo tokią stilistiką, per daug nepersistengt su įmantriu dizainu ir nu, nieko čia nepadarysis. O emociją šį kartą, žinok, aš gavau. Tu sakėjai visą laiką, kad tu negavai emocijos, aš emocijos gavau. Aš gavau emociją iš tos pusės, kad šitas automobilis labai patogus ir man tas patiko, mes važinėjom, pavyzdžiui, prastesniu keliu, per įvairias tokias aštres duobės ir taip gerai jisai važiuoja. Taip, kas barška, nei tas tarška, aš sėdžiu savo komfortiškai, nebijau tą prastesnį kelią nuvažiuot. Garso izoliacija nebloga. Man neblogai. Susisuka labai gerai. 8 tikrai. 8 tai tikrai. 8 tikrai. Kaina, o kaina yra labai įdomus dalykas. Jeigu kalbėt apie kainą, aš padaryčiau viską, susitaupyčiau, parduočiau, bet aš rinkčiausi RAVą. Aš irgi pirkčiau RAVą. Man labai geras indikatorius buvo tas, kad iš esmės šitas automobilis kainuoja tiek pat, kiek didesnis Sportage'as, taip pat su hibridinė pavara. Ir aš nežinau, ar aš pirkčiau mažesnį automobilį, blankesnio dizaino už tos pačius pinigus. Bet iš kitos pusės, galbūt jūs myli Toyota, jūs turit labai daug patirties geros su Toyota. Jum jinai galbūt niekad nekėlė galvos skausmo ir jūs bijot pirko korėjėti. Tai jūs rinksitės tokiu atveju Toyota.
Toyota. Nu, kaina, aš manyčiau, kad buvo tas variantas, kur jinai galėjo išsiskirti. Galėjo išsiskirti, bet vėl, hibridas. Visi variantai yra hibridai. O, pavyzdžiui, koriečiai gudraujančio dalyko. Gali nusipirkti didesnį automobilį, pigesnį, bet su mechanine pavarų dėžė. Bet aš geriau, žinok, rinkčiausi Rava tada už tokią kainą ir ne hibridą. Man, manau, kad... Nu, bet žinai, pilsi į automobilį kokius 9-10 litrų, o į šitą pilsi 6. Taip. Tai jau toks, jau sakyčiau, ženklų skirtumas. Na, šiaip hibridas jau, žinai, šiais laikais. Nu, taip, bet kaina 7. Ai, žinok, aš 8 duodu. Aš nemanau, kad jis nėra vertas tų pinigų. 7 tas. Gerai, ir mes čia galim diskutuoti per dieną, per naktį, nežinau kiek laiko, o jūs labai greitai ateinat pas mus į Instagramą. Tiesiog patinka, nepatinka. Taip. Ir šį kartą jūs vėl susirinkot visi. Ir šitam Toyota Corolla Cross. Cross. Automobiliui Cross. Skyrėte štai tokį vertimą, štai čia matote. Čia. Ir mes sumuojame bendrus rezultatus. Ir tai yra faktas, šis vertinimas yra dar vienas faktas. Ir mes sumuojame bendrą rezultatą, kurį gauna Corolla. Taigi, Toyota Corolla Cross, naujasis Crossas yra vertas štai šio įvertinimo. Va čia, dar vienas faktas. O ką, mes atsisveikinam? Atsisveikinam, reikia atsisveikinti. Taip. Prieš paskutinį šio epizodo faktas yra tas, kad mums atėjo laikas atsisveikinti. Bet paskutinis faktas yra tas, kad jeigu jūs atsisveikinti nenorite, visada galite mūsų susirasti YouTube Gazas Dugnas TV, Instagram'e Gazas Dugnas TV, TikTok'e Gazas Dugnas TV, Facebook'e Gazas Dugnas TV ir netgi tinklapyje gazasdugnas.lt. Visur, kur tik pamatot Gazas Dugnas TV, visur mus galite susirasti. Gerai, o ačiū. Mes... Taip, rytoj. Pasimatysim rytoj, taigi. Paskutinis šiandien tikrai faktas. Tai dabar tikrai paskutinis faktas. Iki. Iki. Įsigyj Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Rentway. Sunkiosios technikos nuomos ekspertai.